Teismo vardu prisidengę sukčiai siunčia melagingas žinutes. Teismai sužinojo, kad sukčiai siunčia gyventojams melagingas trumpąsias žinutes telefonu apie tai, kad žmonės yra kviečiami į teismą arba turi kažkokiu tai reikalų teisme. Tai norim pasakyti, kad teismai tokių žinučių nesiunčia. Apskritai teismai niekada gyventojų neinformuoja telefonu, SMS žinutėmis apie nei apie bylas, nei apie kažkokius tai reikalus susijusius su teisminiais procesais. Teismas gyventojus visada informuoja arba per specialią elektroninių paslaugų portalo platformą, arba registruotais laiškais, kartais elektroniniu paštu. Tačiau siūsdamas pranešimus elektroniniu paštu, teismas visada gyventojams nurodo dar papildomai ir telefono numerį, kuriuo asmuo gali pasiskambinti ir gauti informaciją teisme. Pirmosios melagingos žinutės pasirodė sausio mėnesį. Žmonės yra raginami paspausti nuorodą esančią žinutėje, na, o paspaudus nuorodą, iš tikrųjų, tai neatsidaro joks teismo puslapis, kaip kad turėtų būti, bet kažkas panašiai, vizualiai panašaus į teismo puslapį ir ten prašoma yra suvesti tam tikrus asmens duomenis. Tai teismai niekada neprašo žmonių suvesti kokius nors asmens duomenis ir primygtinai raginame to jokių būdų nedaryti, nes galite nukentėti. Gavus tokią žinutę, reikėtų ją įvertinti kritiškai. Jau vien dėl to, kad ten nei adresas yra teismo svetainės netoks, kaip turėtų būti, ir dėl to, kad teismai, kaip ir minėjau, tokių žinučių nesiunčia ir neprašo įvedinėti jokių asmens duomenų. Natūralu, kad gavus tokią žinutę, žmogus gali reaguoti emocionaliai ir paspausti nuorodą. Suprantama, turbūt, kad žmogus neturėjęs reikalų su teismu gavęs pranešimą, kad jis yra kviečiamas į teismą arba kad jisai turi kažkokių teisminių reikalų, gali patirti šoką ir išgąsti, tai siūlytume visada atsidaryti pirmiausiai teismo internetinį puslapį. Visi teismai Lietuvoje turi savo internetinius puslapius, kuriuose yra pateikti kontaktai ir susisiekti su teismų telefonu tam, kad išsiaiškintų, kokia yra tikroji situacija ir gautų teisingą informaciją. Jeigu vis dėlto paspaudėte ir nukentėjote nuo sukčių, praneškite policijai naudojantis elektroninių paslaugų portalu www.policija.lt.